Šie įspūdingi drabužiai sukurti drabužių dizainerės Rimantės Rimgailaitės. Dizainerė savo kūriniais puošė daugybę garsių Lietuvos žmonių. Rimantė pasakoja, kad jai drabužių kūryba aktuali jau ilgą laiką ir šio išsilavinimo moteris kryptingai siekė. Tai viskas prasidėjo tikriausia nuo pat mažumės, labai palaipsniui ir visada labai tolygiai ėjau link savo tikslų ir tikriausiai ir eisiu dar visą gyvenimą. Tai viskas prasidėjo, kad nuo pat mažumės mane lydėjo menas, aš visada buvau labai arti meno ir taip tiesiog gavosi natūraliai, kad man patiko, kaip vaikas buvau ten piešti, panašiom visokiom veiklom užsiimti, visada atsimenu save, kai aš ten pilni visokie sasviniai pirpešti ten tų lėlių ir taip toliau ir visiems nuo pat mažumės jau aiškindavau, kaip jie turi atrodyti, kaip būti apsirengę ir visada man labai rūpėjo stilius ir kaip tas žmogus turėtų save pateikti. O po to sekė menų gimnazijos, dailės mokyklos, kur jau aš pradėjau galvoti, kad jeigu aš noriu būti drabužių dizainerė, tai ką aš turėčiau daryti. Ir jau nuo 16 metų aš pradėjau kurti savo pirmasias drabužių kolekcijas ir pristatinėti įvairiose Lietuvos ir užsienio konkursuose. Ir taip metam bėgant, aš jau kaip ir mokyklą baigiau ir iš karto po mokyklos atvykau į Vilnių studijuoti Vilniaus dailės akademijoje. Pabaigiau bakalauro studijas ir tai tiesiog tapo mano tramplynu į tolimesnius vandenis. Tai taip gavosi, kad mano baigiamąją tą kolekciją dailės akademijoje pastebėjo daug Lietuvos atlikėjų, fotosesijos įvairiausios ir taip toliau, tiesiog per socialinius tinklus ir pakvietė kurti jiems sceninius kostiumus ir šiaip dar buvo keletą didelių projektų užsienio rinkai būtent su sceniniais įvaizdžiais. Taip aš supratau, kad galiu dirbti ir Lietuvoje, bet kurti Prancūzijai, dar kitoms šalims ir visiškai nesvarbu, kur tu esi, tai taip užgimė labai didelį projektą ir labai didelės patirtis ir taip vis pastebėjo mane vis daugiau žmonių. O visai nenastabu, kad jūs galbūt manęs ir anksčiau ir nežinojot, nes aš esu labiau pavyzdys iš tos pusės žmonių, kur jūs tikrai matėt mano darbus, bet jūs nesusiejote tos su manimi, nes aš mieliau lieku už kadro ir tiesiog darbai kalba. Tai va. Rimantė pasakoja, kad ją kūrybai įkvėpia jos klientų asmenybės. Labai įkvėpia žmonės, kurie turi stiprią savo nuomonę, su stipriu charakteriu ir atrodo ir su tokiai žmonėm ir norisi dirbti ir jiems kurti. O šiaip, kadangi aš labai daug dirbu su teatrų, televiziją, sceną, tai jau tie žmonės automatiškai dažniausiai visi yra labai charizmatiški ir su tvirta savo nuomonė, tvirtu charakteriu, būdo savybėm. Tai dirbant su tokiais žmonėm, man jau iš karto jie būna, kad padiktuoja tam tikrą savo personažą ir aš kuriu jiems tiesiog tą personažą, jų sukurtą ir kiekvienam ir skirtingą. Tai to ir įdomu, kad būtent tas žmogus pats kuria tą savo personažą ir aš jiem padedu tas drabužio pagalba tas savybės atskleisti. Rimantė siekia, kad kiekvienas jos klientas būtų papuoštas išskiriant unikaliausias jos savybės. Rimantė šią žinią siekia perduoti ir savo studentams, būsimiems drabužių kūrėjams. Dėstau dabar Vilniaus kolegijoje, tai irgi savo studentus būtent to ir mokau, vat kaip atskleisti to žmogaus savybės ir kaip sukurti tą gerą įvaizdį. Tai aš manau, kad viskas prasideda nuo to, kad kiekvienas kūrėjas mato labiau grožį, nes ir jo ir misija tokia kaip ir kurti grožį. Nu, nebent tai yra atvirkštinė kažkokia versija, kai tu nori kažko pasiekti per tą brutalią pusę.
Bet šiaip, pavyzdžiui, ateina pas mane klientė moteris ir aš stengiuosi jos privalumus pabrėžti. Tai viskas prasideda nuo jos būtent kažkokių veido, būtent savybių, kas pas ją būtent labai gražu, kokios tenai akių, kokia spalva. Tai būtent per drabužį, per spalvas galima tai dar labiau išryškinti, kokie figūros privalumai ar trūkumai. Nes visos moterys labai gražios, bet tiesiog reikia jas tinkamai pabrėžti. Pasak Rimantės, dizainerio kelias nėra lengvas ir norint užsitikrinti drabužių kūrėjo vardą, reikia labai daug dirbti ir save tobulinti. Tikrai drabužių dizaineris, manyčiau, laikomas tuo, kuris nuosekliai siekia savo tikslų. Nebūtinai jisai baigia mados mokslus, bet jisai tobulinasi pats ir tai akivaizdžiai, manau, visada matosi, kad tai yra nuoseklus darbas. Nuo pat, tai yra tikrai nesiranda per vienus metus. Tai va, tai kaip sako Roma, irgi per metus nepasistatė.